kad mes šiandien turime darbo pokalbį dėl vietos, laisvos vietos kurjerio darbui užimti. Taigi ir 3 pretendentai šiandien kalbasi su darbdaviu. Taigi tai yra Bruce Lee, jūsų aplodismentai. Pats grakščiausias pasaulyje begemotas. Praktiškas ir altruistiškas duršlekas. Ir pasitikime mūsų darbdavį Balį. Gerbiamas darbdaviai, prašome, užimkite savo garbingąją vietą darbo atrankos vietoje. Taigi, šiandien jūs vykdote atranką, kurjerių atranką, dėl to turite siuntų gabenimo įmonę ir jums reikia išsirinkti kurjerį. Taigi, dar kartą primenu, čia yra nematoma siena ir pažiūrėsime, kągi iš 3 nuostabių pretendentų išsirinks darbdavys. Taigi, sveiki pretendentai. Kaip žinote, kurjerių darbas yra svarbiausia, jame yra greitis, tad ilgai nedaugiažodžiausiu ir pereikim prie atrankos klausimų. Taigi, pirmas klausimas, pirmas pretendentė. Jeigu galėtumėte pasirinkti, į kokią šalį dabar pat vyktumėte atostogauti? Į kokią šalį vykčiau atostogauti? Taip, dabar pat. Dabar pat vykčiau atostogauti į šalį, kur auginami ryžiai pagrinde. Supratau. Ką ta tema mano antrasis pretendentas? Jis kol kas nieko nemano. Aš vykčiau į Afrikos šalį, galbūt į Angolą, o galbūt į Madagaskarą. Supratau. O Ar viskas gerai? Viskas gerai, aš jį pagavau. Tai trečiasis dalyvis, jūs mane girdit ar ne? Rytai. Graži šalis. Gerai, tada pereikim prie antrojo klausimo. Antrasis dalyvių, kaip jūs manote, kokios 3 pagrindinės būdo ypatybės yra reikalingos kurjeriui? Apart greičio. Atsakykite, jūsų klausia. Užsižaidžiau su kolibriu. Pasirodo, ne aš vienas čia kiauras. Kaip sakėt, pakartokit, tikrai praleidau. Supratau, gal viskas aišku. Norėčiau to paties paklausti pirmojo dalyvio. Kokiais būdo bruožais turi pasižymėti geras kurjeris? Kad lengvai pratekėtų viskas. Kad siuntos neužstriktų. Kur teka, pas tave man labai karšta. Pas mane neteka. Aš tiesiog esu pratekėjimas. Kaip Nilas? Jeigu jūs galėtumėte, žinokit, atsiprašau, gerbėmieji. Taip. Jūs gal skirkite laiko truputėlį man, o neužsižaiskite vienas su kitu. Nėra problema, šiuo metu modatuoju. Ką darot? Modatuojat? Modatuojat? Gal galit plačiau papasakot, kas... Jis modatuoja. Labai įdomu. Vyrukui reikėtų prasijoti bazarą biškį. Arba skiepai pirdolins. Modatuoja. Matau, susikalbėjot jau gražiai. Taip, koks klausimas buvo? Trečias klausimas. Kodėl turėčiau pasirinkti būtent jūs? Pirmas dalyvis. Kodėl mane? Taip. Reikalai yra siuntose. Jau kai pasiunčia mane, tai niekur nenueinu. Viskas pro mane kiaurai prabėga ir į Gabnateičką iš karto. Ką tokį atsiprašau? Gabnateičką. Labai naudojat daug tokių man nežinomų žodžių visi 3. Tai 2 tiksliau. Mane tiesiog labai veikia kolegos modotacija. Tai kol manęs dar nepaveikė, aš norėčiau užduoti trečiajam kolegai klausimą. Kokios jūsų mėgstamiausios... Ką jūs čia darot?
Norėčiau paklausti, kokios spalvos jums mėgstamiausios jūsų yra? Juoda. Kodėl? Tu prieik arčiau. Supratau, norėčiau jūsų tada dar paklausti. Pakasyk uodegytę. Kaip prieš tai petį pakasai. Trečiasis dalyviai, kokias darbo priemonės labiausiai mėgstate naudoti darbe? Sakyk, tavęs klausė. Galima greičiau, nes aš jau pradėjau rūdyt biškį. Vikrus, mažai kalbantis ir veikiantis. Tai čia priemonės darbo, taip? Kojos, rankos ir akis. Supratau. Gerai. Laikas spaudžia, taigi aš gal iškart eisiu prie pasirinkimo. Taigi, kadangi, kaip jūs žinote, greitis šiam darbe yra svarbus, tai aš tikrai nesirinksiu antrojo dalyvio, kuris yra begemotas. Taip pat nesirinksiu trečiojo. Nu, aš tave iškirsiu. Kažkokio nindzės iš rytų. Dar kartą spėkit. Samurajaus iš rytų. Parodykit savo žymųjį Orange Punch. Mortal Kombat. Bruce Lee. Bruce Lee. Ačiū, Bruce Lee. Na ir kad nesurūdytų ir siuntos pratekėtų, aš pasirinksiu nekiaurą kibirą. Spėkit dar kartą. Čia buvo mano tėvas. Laistytuvas. Ir dar kartą arčiau, pagal skilučių skaičių. Šitas dušas. Dar daugiau skilučių, į kurį pilam. Palaukit, biškių užstrigo salotą. Ai, kriauklė, čiaupas. Duršlekas. Duršlekas.